Šiandien tokia paprastesnė diena ir nieko nesugalvau, ką pavloginti. Montavau video visą dieną ir realiai nesugalvau, ką įdomaus padaryti. Tai man realiai tokia kilo idėja, čia net ne man kilo, draugam mano kilo prieš kelis mėnesius. Kaip tipo pabandyti įtraukti jūs žiūrovus savo kelionės metu. Tai kadangi aš prieš kelis mėnesius esu jau susikūręs Patreoną, tai būtų tokia kaip ir mintis, kad kiekvienas paukotas doleris būtų lygus vienas papildomas kilometras mano kelionėje. Tai tarkime, jeigu aš surenku 100 dolerių, tai prie kelionės dar dasideda 100 kilometrų. Tai aš manau padaryti tokį va kaip konkursą, nežinau kaip čia net įvardinti. Nuo birželio pirmos iki rugsėjo pirmos turbūt jo, 3 mėnesiam. Ir 3 mėnesius keliaučiau savo maršrutu ir tada baigėsi laikotarpis po 3 mėnesių. Susižiūriu, kiek jūs man surinkote pinigų, saukojate ir tada prie maršruto realiai toks būna ir jūsų pačių įtraukimas, kiek aš kokiu maršrutu dar dasideda man kelionė. Tai ten daugiau į Europą pavažiuoti ar kažkur, nežinau. Nu, toksai va, kaip ir realiai jūs diktuojate kaip ir dalį mano maršruto, prisidėdami prie mano kelionės finansiškai. Tai pagal visai toks visai ir įdomus ir tuo pačiu man irgi būtų naudingas dalykas jūs įtraukti ir man truputį pigiau kainuotų kelionę. Nes vis tiek maistas nemažai kainuo Skandinavijai. Aš taip skaičiuojasi apie 20 eurų į dieną. Bet aišku, ten Lenkijoje bus pigiau, gal Vokietijai. Bet visur kitur tai tikrai nebus pigiausia. Tai jūsų prisidėjimas man būtų žiauri fainai. Tai nežinau, ką jūs galvojate. Ar yra adekvatu 1 euras, 1 doleris lygu 1 kilometras, ar reikėtų keisti kainą, ar keisti maršrutą. Tai lauksiu komentaruose jūsų patarimų, gal atsakymų, komentarų. Ir einu dabar į salę, reikia truputį pauginti raumenį. Welcome to my crib. Pažiūrėsim, kas dirba. O, kazelės. Neverta Thank you.
po kiekvienos trefkės geriu gainerį. 80 gramų. Na žinoma, gramų reik žiūrėti pagal tai, kiek jūs suvalgot apskritai maisto. Pas mane nedaug. Cheers. Kazio nėra. Tai va, grįžtant prie temos, kilometras už vieną dolerį, arba vienas doleris už vieną kilometrą. Tai jeigu atsirastų tokių, kas norėtų netyčia, nežinau, 1000 eurų įmestų, 2000 ir man reikėtų 2000 kilometrų minti, tai realiai reikėtų iki kelionės dabar man gerai išlaikyti savo fizinę formą. Nes niekad nežinai, gal koks nors bus entuziastas, bam, 5 gabalai įkrenta ir ką, minu dar 5000 prie šitos kelionės. Tada tikrai būtų ilgiausia solo kelionė Lietuvos istorijai. Nes dabar, nu, manau, to šiauliečio, kur 12000 km aplink Europą važiavo, tai jo turbūt ir yra ilgiausia kelionė vieno žmogaus solo. Tai va, jeigu jį aplenkčiau, tai manau būtų longest. Tai, va, tik tiek mintim ir norėjau pasidalinti šiandien su jumis, tai rašykit, ką galvojat, gal kokių patarimų, ir iki rytojaus.